Gimtadienį švesk kine. Forum Cinemas. Nes čia daugiausia vaikų, daugiausia magijos. Nes tavęs ir tavo draugų lauks pasirinktas filmas, skaniausi spragėsiai, o taip pat ir speciali gimtadienio programa. Specialų žaidimai, estafetės, netikėtas svečias iš kino ekrano. Ekskursija po slapčiausius kino teatro kampelius, kur nepatenka joks kitas žiūrovas. Ir net specialus pasveikinimas tau. Didžiajame ekrane. Nuostabiausias gimtadienis tau. Ir magiškiausi įspūdžiai tavo draugams ir draugiams. Daugiausia magijos jums. Švęsk čia.